Gau laišką iš prodiuserio, kad jau po 2 savaičių mane sudėjo filmuoti televizijai. Tai kaip tu atrodysi beždžionė? Ne, aš nesuprantu, prigimdo, o jie nifiga nedaro, lipk iš vonios, sakau. Remiga, dink iš kodų. Dink, iš kodų, dink, sakau, į vidų. Lina, je. Gal tu seniai tuos pinigus su redaktoriai ištratinai? Štrat? Tu ką, sūnau? Mane iš gerų gyvenimo šmutės kraunam. Išvarau į užsienį, susirandu turtingą senį, jis mane išlaiko. Šopingai, pylingai, jachtas, atostogas. Gyveni ir kaifuoji. Taip nebus. Lynai! Nauja diena, įsiklausy. Aš bijau. O jei mus pričiups? Nusišypsok man ir baimė dėl. Nesiparink. Feliksas grįžta. Hebra, čia. Myliu tave. Aš irgi. Gerai, eikit krūmus, atsiraškit, repeticija baigta. Gan sėkmingai paėsą savo. Pasimatysim darbe.